Teisinga psichologija sportininko gyvenime neabejotinai yra viena svarbiausių detalių, leidžiančių pasiekti pergalės. Dėl to tinklalaidę pasikviečiau turbūt geriausią Lietuvos sporto psichologiją Aistę Žemaitytę, nuo 2002 metų ugdančią ir konsultuojančią didelį būrį Lietuvos sporto žvaigždžių. 2016 metų Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse Aistė tapo pirmąją sporto psichologiją padėjusią Lietuvos olimpinės rinktinės atletams. Pokalbio metu kalbėjome apie dopingo kontrolės poveikį, diskutavome apie beprotiškus pinigus, kuriuos gauna profesionalūs atletai, ir aptarėme pagrindinės psichologinės problemas, su kuriomis susiduria aukščiausio lygio sportininkai. Labai noriu paprašyti užsiprenumeruoti kitos medalio pusės kanalą, nes net 95% žiūrinčiųjų to dar nėra padarę. Na, o dabar spaudžiame laiką ir keliaujame prie naujo epizodo. Jūsų dėmesiui, sporto psichologė Aistė Žemaitytė. Labadiena tinklalaidės kita medalio pusė klausytojai. Aš Domas Kamandulis, mes tęsime pokalbį sporto tematiką ir šiandien kalbamės apie psichologiją, mano manimu labai svarbią sportininkų sėkmės dalelę. Dėl to tinklalaidę pasikviečiau turbūt geriausią šios srities specialistę Lietuvoje, sporto psichologę Aistę Žemaitytę. Sveiki, Aistė. Labas rytas, Domai. Turbūt pirmiausia reikėtų išsiaiškinti, kuo sporto psichologija, apie to, kad natūraliai dirbama su sportininkais, bet kuo sporto psichologija skiriasi nuo kitų psichologijos sričių? Taip, tai sporto psichologija pirmiausia užsiima įgūdžių diegimu, tai gal kažkiek panašu į pedagogiką, nes mokykloje mes irgi kažkokius įgūdžius įdėgiame vaikam, tai šiuo atveju sporto psichologija neturi tam tikros programos iš ankstinės, kaip mokykloje, kad sudiegtų tam tikrus įgūdžius, tačiau užsiima testavimu, įvertinimu, kokių įgūdžių sportininkui trūksta ir tų įgūdžių būtent diegimu. Tai vienas iš pagrindinių skirtumų, nes daugelis įpratė jau, kas susipažįsta su psichologija šiek tiek daugelis įpratė, kad psichologijai patarimų nedalina, tai čia gaunasi, kad mes ne tik tai patarimus daliname, bet mes turime metodikas, mes turime technikas ir mes diegiame tas technikas, kad sportininkas ar treneris ar ten kiti reikšmingi asmenys, kurie dirba su atletu, kad jie turėtų efektyvesnius įgūdžius, ir kad sportininkas galėtų pilnai realizuoti save, nes na, šiai dienai mes puikiai žinome, kad ne vien sportininkas siekia rezultato, siekia visa komanda ir šiandien dienai labai iškeliama socialinio tinklo reikšmė, tai dėl to pašnekėjau šiek tiek ir apie reikšmingus kitus, kad dirbame ne tik tai su atletais, dirbame ir su atletą supančia grupe, kiek to reikia. Tai čia yra pagrindinis skirtumas nuo tradicinės įprastos psichologijos. Mes nedirbame su klinikiniais atvejais, todėl reikėtų griežtai atriboti, kad sportininkas, kuris dirba su sporto psichologu, tai na, niekaip nesusijęs su sutrikimais tam tikrais. Aišku, žinoma, mūsų populiacijoje irgi galimi tam tikri sutrikimai, tačiau mes patys nesame kompetentingi šitoje srityje. Dar viena sritis, kurią mes apimame sporto psichologiją, tai yra santykiai, tai būtent komandos formavimas ir ryšių efektyvinimas, na, bet vėlgi mes čia kalbėtume apie tos pačius įgūdžius, socialinius, tarkim, įgūdžius, kuriuos norėtume efektyvinti, optimizuoti komandoje arba viename atlete. Tai čia toks pagrindinis išskirtinumas sporto psichologijos, tai yra ne receptų dalinimas, tai yra metodikų diegimas arba taikymas ir technikų tam tikrų mokymas. Daug pratybų savarankiškų sportininko veikloje. Mhm. Tai jei aš nesuklysiu, jūs pati buvote sportininkė ir kluotoja, ar ne, ir norėčiau, kad labai trumpai papasakotumėte, kaip jūs atsiradote sporto psichologijoje ir kas paskatino jūs atsirasti būtent šioje srityje. Na taip, daugelis žmonių ieško
neatsakytų klausimų. Tai tarkim, mano sportinė karjera, jie nutrūko pasikeitus santvarkai, tai žinoma buvo nuostabi piešiama perspektyva, tačiau vėlgi mūsų visų džiaugsmui Lietuva tapo nepriklausoma, tačiau tuo metu labai stipriai nukentėjo įvairios rytis, tame tarpe ir sportas. Tai buvo mano kartos, tarkim, irkluotoja Kristina Paplavskė, kuri tapo olimpinė prizininkė, iš Sidnėjaus parsivežė bronzos medalį, mes buvome lygiai to paties lygio sportininkės, jis pasiliko, aš nukeliavau į mokslus ir manau, kad pasitikėme abi nemažai gerų rezultatų, viena sportas ir tie, kita būtent, na, aš sporto psichologijos srityje, tai aišku, tas minties, kad nori nuvykti į olimpinę žaidynę, nori pasiekti aukščiausių pasiekimų, tai tas svajonės lieka, tik kaip jinai realizuojasi, yra klausimas. Taigi, tai nutrūkus sportiniam keliui, žinoma, kad buvo ieškoma, o kaip aš galėčiau vis dėlto su sportu būti susijus. Vėlgi, tarybiniais laikais sakoma, kad nebuvo psichologijos sporto, tikrai tai buvo. Patekę į rinktinę, mes tikrai susidurdavome su sporto psichologais, gaudavom įvairių testų, gaudavom įvairių vėlgi pratybų, tik tai tuo metu niekas mums negalėdavo paaiškinti, kodėl aš turiu žiūrėti į kažkokią skaičių lentelę prieš varžybas, ką jinai man gero gali duoti. Na, tai tiesiog pasižiūrėdavom labai keistai tas duotas mums rekomendacijas, padėdavom iš šono, o šiandien dienai aš puikiausiai galiu paaiškinti, dėl ko tarkim reikėjo tą daryti, tačiau kai neturi paaiškinimo, yra sudėtinga. Taigi, tai tas noras sieti savo karjerą su sportu, kaip ir aiškus, kad nu, noras vis dėlto pasiekti aukštumų ir jį nerealizuota kažkas sportą, tai norėsiu pratesti. O pati mintis sporto psichologijos tai atsirado, kai nuvykau į Konstancos universitetą. Tai vėlgi man truputį buvo per mažai Lietuvos psichologijos, na, norėsi į tą šalį, kurioje buvo gimę ir tyrimus vykdė įvairius žymus psichologiją arba į vokiškai kalbančias bent jau šalis, na, tai nuvykau pažiūrėti, kas ten kitaip ir radau Klioknerį, Wolfgangą Klioknerį, tuometinis, jis buvo Vokietijos badmintono rinktinės sporto psichologas, labai šviesus žmogus, kuris tikrai studentams skyrė daug dėmesio. Na ir būtent jo paskatinta ėmiau gilintis tą sritį, baigiau mokslinę praktiką pas profesorę daktarę Elferman, vėlgi pasaulinio lygio specialistę, na ir sugrįžau į Lietuvą daryti, o kągi aš galiu nuveikti su savo žinioms, su savo dabartiniais įgūdžiais Lietuvoje, na ir manau, kad neapsirikau. Vat kalbant apie Lietuvą, koks yra sporto psichologų poreikis mūsų šalyje? Ir galbūt antrasis klausimas, ar lietuviškas sporto pasaulis, tai yra komandos, federacijos, galbūt atletus atstovaujančios agentūros, ar jie investuoja į tai, kad sportininkai galėtų dirbti su sporto psichologais? Poreikis buvo ir 2000 metais, atsimenu, Ramunė Urmulevičiūtė, dabar Žilinskienė ir dabar daktarė, gynėsi savo disertaciją. Ta tema, nu, koks yra poreikis, bent jau lengvoje atletikoje, gauti psichologinę pagalbą, gal tuo metu taip įvardinta, aš daugiau šiai dienai pabrėžiu mentalinį pasirengimą, na, tuo metu buvo psichologinė pagalba. Tai iš tikrųjų skaičiai buvo įspūdingi, 70% atletų, nesvarbu ar tai vyriškos ar moteriškos lyties, kalbėjo apie tai, kad jiem reikėtų psichologinio pasiruošimo ar psichologinės pagalbos.
Na, tai poreikis buvo, klausimas buvo toks, tik tai, nu, ką jis man gali duoti, ar tikrai nebus toks tai atvejis, kad aš neįsiu pas psichologą ir mes pradėsim gilintis nuo mano vaikystės ir ieškoti kažkokių problemų, kaip priėm čia Lietuva irgi tokią patirtį, pasikvietė psichoanalitiką į komandą. Na, ir, taip, jis sprendžia kažkokią dalį problemų ir kažkam tai tinka, tačiau daugelis ne to tikėjęs ir ne to laukia. Tai buvo toks nusivylimas. Tai paieškų visada būdavo, poreikis būdavo ir vis buvo bandoma. Tai iš Izraelio buvo atsivežtas specialistas, kuris ten Žalgiriui ketino padėti, atsivežė Londono Towerį, taip vadinamą tokį testą organizaciniam gebėjimam, prioritetam įvertinti, nu, kaip žmogus moka prioritetus išskirti. Ir tai yra tikrai labai toks panašus į vaikų žaidimą tas testas. Tai kiek aš žinau, sportininkai įėjo į salę, vienas, antras, bet trečias jau nebeužėjo, aš daug nelabai suprato, ko čia nori su tais testais. Taigi tai ta kalba, susišnekėjimas, sportininkai nori, bet ateina specialistas ir jis diktuoja, ką jis gali. Tai gal buvo tokio nesusikomunikavimo, gal pirmiausia, ir tie pirmiausia išsiaiškinti, kokios ekspektacijos, ko tikisi, kaip jis tą įsivaizduoja, tada po trupučiuką prieiti, kad, na, taip, mes to pasieksime, tačiau ne visai tais būdais, kaip tu įsivaizdavai. Tai, na, tai ta tokia kalba, kad į poreikis yra, o, na, pasiūloma truputį ne tas produktas, kokia įsivaizduojama, tikrai buvo. Na, ir galų gale, tai susiformavo ir komunikacija atsirado ir rezultatai, atsirado ir tarp sportininkų, na, pokalbiai, kad man padėjo, na, bandyk ir tu, ten konkrečiai niekas neįvardindavo, ką mes veikiam, bet atsirado ta komunikacija, atsirado ir daugiau specialistų ir manau, kad tas poreikis tik tai auks, nes žinoma, kad ne tik tai žvaigždėm reikia aukščiausių rezultatų, tačiau reikia žiūrėti ir jaunąją kartą. Ne, ten pasižiūrės į teniso mokyklą Šveicarijoje, kuomet pradeda ruošti sportininkus nuo 6 metų, tai ten psichologija prasideda nuo 6 metų. Na, pradeda ruošti vaiką aukštumom ir ten jau prasideda psichologija. Tai reikia įsivaizduoti, kad tai iš karto yra pamokėlės, iš kokios tai yra pratimai, įvairūs pratimai, kaip ir tenisą žaidžiant irgi nežaidžia jie visą laiką su raketa, o ten būna įvairiausi pagalbiniai pratimai žaidimo forma. Tai reikėtų žiūrėti ir į tą kartą jaunąją ir jie yra iš tikrųjų gerokai imlesni, tai greičiau išmokstantis ir poreikis atsiranda ne tik tai aukščiausiam lygyje, bet poreikis atsiranda ir nuo žemesnio amžiaus, nuo jaunesnių sportininkų, taigi tai čia turėsim, manau, naują nišą, o gal jau ir turime, ir tikrai sklaida bus. O dabar koks antras jūsų klausimas buvo? Ar Lietuvos, jo, ar lietuviai, Lietuva ir visos organizacijos sporto Lietuvoje investuoja į tai, kad sportininkai dirbtų su? Aha, tai kai reikia, tai tikrai investuoja, nes akivaizdu kitą kartą treneris ateina ir pasako, kad nu, aš jau nebegaliu nieko padaryti, arba pats sportininkas pasako, kad nu, aš jau irgi nebenoriu trečią kartą lipti ant to paties grėblio, tai tada gaunasi, kad mes esam ieškomi, su mumis tariamasi ir na, jau nebebūna taip, kad neatsiskaitoma arba nenorima atsiskaityti, nes įsivaizduojama, kad čia yra, na, kaip man kažkada vienas funkcionierius sakė, makaronų ant ausų pakabinti. Na, maždaug, jeigu moki gerai makaronus ant ausų kabinti, tai, nu, va, tai čia galima sakyti,
negali gauti už tai ir pinigų, bet iš kitos pusės toks suvokimas vis dar, kad makaronus kabini yra siaubingai primityvus, nes na, tokiam žmogui užtenka paklausti, o tai kokie yra laimės hormonai tai, ir kaip mes juos gauname. Ir tada pasibaigia na, kažkaip įsivaizdavimas, kad čia yra tik makaronų kabinimas, nes mes esame sistema ir mūsų sistema vėlgi jinai veikiama iš išorės, bet veikiama ir iš vidinių faktorių, mūsų vidinių faktorių ir jie sukelia tam tikrus procesus. Tai jeigu tų procesų nelabai supranti, tai tie makaronų kabinimai nelabai ir padeda. Nu, gali padėti vienam iš 10 gal čia geriausia atveju. Tai tu turi išmanyti iš tikrųjų procesus, tu turi išmanyti tai, įvairias metodikas ir taip jos gali būti tokios orinės liktai, nu, teorinės, galima sakyti, tos metodikos, bet jos jeigu veikia, na, o veikia dėl to, kad mes žinom, kad taip sudaryta sistema ir turi veikti, tai galima vadinti tai ir tokio, nu, orinio darbo, bet jisai paveikia sistemą mūsų. Tai, na, aš sakyčiau, kad atsargus tas požiūris yra iš federacijos ir iš klubų, tačiau kai reikia, tai iš tikrųjų tas vyksta. Na, planuot iš anksčiau, tai yra irgi tokių dabar pavyzdžių, kuomet labai tokie progresyvūs vadovai suvokia, kad nėra arba neišaugins sportininko be, tarkim, vidinių dalykų. Ir gal vienas turi komandoje, o 5 neturi, arba net ir 8 neturi, tai na, šitas vienas tikrai neišmokins tų kitų 8, to labiau, kad taip, kaip jis tai moka, kaip daugeliu gali net ir netikti. Ir na, prašo sudaryti pagal grupę na, programėlės ir prašo dirbti su jaunąja karta, tai tokių irgi pavyzdžių gražių mes turim. Ir tikiuosi, kad jų bus tik tai daugiau, ypač kai atlaisvės tie visi karantinai, nes dabar esame prikaustyti prie ekranų ir vaikam ir jaunuoliam yra sudėtingiau išbūti erdvėje. Tai su kokiamis problemomis dažniausiai susiduria sporto psichologai? Turbūt pasitikėjimas savim, nes pasitikėjimas savim yra sudedamoji dalis daugelyje problemų, na, tarkim, vienas kitas pralaimėjimas, trauma, šoktelėjęs kito žaidėjo lygis, lyginimas savęs su kitais, aš buvau šitoje vietoje, dabar esu šitoje, tai yra daug sričių, kurios paliečia pasitikėjimą savim, tai, na, kaip spręsti yra kitas klausimas, nes nu, pati ta bazė pasitikėjimo savim yra labai paprasta, kaip jį paformuoti, bet kodėl susviravo pasitikėjimo savim, tai čia jau yra klausimas toksai, kurį tu turi išsiaiškinti, nes neišsiaiškinti, nes irgi vien tik tos sistemos, to kamieno sutvarkymu negali apsiriboti. Tai pasitikėjimas savim, traumas, nes nu, traumas patyrė visas 100%, nėra nei vieno atleto, kuris nebūtų patyręs traumas. Ir aišku, vieną atveju ta trauma menkutė ir grįžimas paprastas, o kitą atveju jis yra užtrukęs ir iš tikrųjų pakankamai sudėtingas. Motyvacija, tada būtent susitvarkymas prieš svarbiausias lemiamas atrankinės ar varžybas šiaip jau, kurios lemia, ar tu būsi pirmas, ar tu būsi antras, ar tu gal pateksi į rinktinę ar nepateksi, nes labai daugelis vis dėlto puikių atletų dega per tuos esminius tokius pasirodymus. Labai dažna šiai dienai problema, ir dabar iš tikrųjų ir iš Amerikos būna atletų, kurie kreipiasi dėl nesėkmės arba klaidos perdirbimo. Kažkada mes turėjom net ir situaciją, kai mūsų sportininkai ten po pralaimėtų varžybų ar ten kažkokias klaidos ten klupėsi ant parketo ir dužo galvas, vos nei žemė.
Dabar jau yra ženkliai geriau, tačiau tai yra vienas iš reikalavimų, norint patekti į aukščiausio lygio profesionalų komandas, nes, na, praeities nepakeisi, o jeigu tu žaidi dar su ta kupra ant pečių, su ta savo praeitim, tai tu nesi efektyvus. Na, pažiūrėsi krepšinį, tai ten kiekvienas įmestas tau taškas gali pasakyti, kad, na, kažkas tavo komandoje nepadarė savo darbo. Nu, taip, žinai, nu, kodėl įmetė, neapsigynėm galbūt kažkaip. Tai jau kaip ir klaidant, tai neįmanoma žaisti, bet iš tikrųjų tu turi žaisti, tarsi taškų net nebūtų buvę, o tavo dabar yra galimybė, šansas ir išnaudokai. Tai labai labai dažnas dalykas, nes yra pasakoja ir tokių patirčių iš kitų, na, atletus, dėl ko atseit kreipiasi, sako, taigi va, buvo taip, kad vienas, vienu žodžiu, atletas ten metė pirštinę, žemyn po kažkokio nesėkmingo epizodą gavo įspėjimą iš trenerio, ten buvo mėnesio laiko, toks bandomasis periodas, tada dar porą kartų ir ten rankšluostė, ar ten nusikeikė, ar kažką, ir jį tiesiog pašalino, nu, nes nesitvarko atsit po nesėkmės, o tokių sportininkų panašaus lygio yra ir tiesiog atideda į šoną. Motyvacijos irgi labai, na, klausimas svarbus, nes, na, tas, bet ir karantino periodas daug ką privertė susimastyti, o kas bus, nes iš tikrųjų sportas irgi stojo ir labai stipriai, čia reikėjo tiesiog praeiti per šitą periodą. Ir, nu, vėl, nes čia iki galo net ir nežinau, kas bus toliau. Tai va, tai čia, turbūt tokias pagrindinės būtų. Tai va, pereinant konkrečiai prie sportininkų, kada atletai jau gali suprasti, kad turbūt jau laikas apsilankyti pas sporto psichologą? Kokie yra tie pagrindiniai simptomai? Ar nerimas, ar kažkoks tai svarstymas, kokios yra mano galimybės, ar kažkokie kitokie dalykai leidžianti suprasti, kad galbūt man reikalinga psichologo pagalba? Tai yra du tokie požymiai. Vienas, kad žmonės tau artimi, žmonės ne šiaip sau kažkokie, bet tau artimi, tokie kaip treneris ar tavo partneris ar partnerė ar tavo tėvai, sako, jog, nu, tikrai čia ne techniniai dalykai nulėmė tavo pasirodymą, o vidiniai. Daugelio atveju nieks ir nesako, kad tau reikia susitvarkyti su galva, tiesiog, kad, na, tau yra vidiniai kažkokie trukdžiai ir vis dėlto tu negali savęs realizuoti. Arba pats sportininkas tai suvokia, kad, na, taip, bandė, pasiruošė, tikrai pasiruošė, gali, išbandė, ne vieną kartą ir nėra rezultato. Tai, na, aš sakyčiau, arba tikrai ateina dėl to, kad sako, nu, aš tai nelabai žinau, ko aš čia atėjau, bet va, treneris sakė. Arba ateina, nu, aš daugiau taip nebegaliu, nes aš žinau, kad aš galiu daugiau, tai per varžybas aš to nerealizuoju ir manęs netenkina rezultatą. Mes turim istorijoje sportininką Virgilijų Alekną, kuris per treniruotės rodydavo geresnius rezultatus negu per varžybas. Tačiau jo varžybiniai rezultatai leisdavo jam laimėti labai aukštas vietas tiek Europai, tiek pasaulyje. Na, tai ten gal tada nėra to tokio didelio poreikio ieškoti dar kažko, kas, nu, galbūt leidė jam padaryti apskritai pasaulio rekordą. Tai per varžybas, nes vėlgi mes puikiai žinom, kad per varžybas, teisingai panaudojant adrenaliną, rezultatas turi būti geresnis negu per treniruotis, o ne prastesnis. Tai, nu, bet vėlgi sakau, kokie tie rezultatai, jeigu jie manęs netenkina ir aš jaučiu, kad aš pasiruošiu, tačiau nerealizuoju savęs, tai aišku, išbandžiau tuos kitus būdus, jie niekaip nesusiję, nu, jie negavino rezultato, vadinasi, lieka vidiniai. Tai trukdis, nu, yra tas trukdis, ką mes gal mėgstam tokį pasakymą, kur tau batas spaudžia. Nu, tai čia irgi yra tai, kas tau spaudžia, trukdo. Trukdo savo rezultatą parodyti tokį, kokį tu tikrai žinai, kad galėtumai parodyti. Nu, tada yra tietas laikas. Klausimas yra dar aišku, kiek tu nori tai investuoti, nes dažniausiai per vieną kartą tu nesusitvarkysi šitos dalykų. Nu, bet čia jeigu jau kalbam apie aukščiausią lygį, tai jie pasiryžę yra bet ką. Na, ta prasme, kiek reikės, tiek dirbs, tik tai duokit man rezultatą. Aišku, tave taip pat ir išbrokuosi, jeigu ten, nu, dirbu ir to rezultatą negavo. Taip. Iš tikrųjų, labai darbštis
yra mūsų atletai ir imlus ir atkaklus. Žinoma, kad tada turime rezultatą. Aš dabar pateiksiu savo pavyzdį, nes prieš 1,5 metų patyriau kryžminių kelio raiščių traumą. Vėliau paaiškėjo, kad ten buvo viskas daug rimčiau ir meniskas ir aplinkui buvę raiščiai. Ir iš tikrųjų po operacijos atrodė, nu tikrai, kad ne tik to savo beisbolo nebežaisiu, bet kaip čia reikės iš naujo pradėti vaikščioti. Ir buvo momentų tokių, kur, nu, tiesiog depresija, tu nežinai ko griebtis, nežinai ką daryti, kaip suktis iš tos situacijos. Ar tai man jau buvo signalas, kad domai jau tau galbūt laikas apsilankyti pas psichologą, pabendrauti, kaip išlysti iš to, šitos situacijos ir apskritai, kaip sportininkai turėtų reaguoti tokių didelių traumų laikotarpiu? Tai gal pirmas klausimas būtų, tai kaip jūs susitvarkėte? Tai per laiką. Tik per laiką. Nu, bet jūs ką darėt? Turėjot eiti į reabilitaciją, turėjot pradėti nuo mažų žingsnelių treniruotis ir taip toliau. Na, tai va, tai čia yra veiksmai. Iš tikrųjų, depresija, tai jinai, arba liudesys, gal taip sakykim, ta depresija jinai įvardyjama kaip tokia, kai jinai trunka ilgiau negu vieną mėnesį. Tai, tarkim, patyrus traumą, čia yra toksai kritinis gyvenimo įvykis irgi, nu, jisai sustabdo mano tėkmę įprastą ir aš priverstas iš naujo adaptuotis prie naujos situacijos. Tai čia kritinis gyvenimo įvykis, tai tvarko, tai po to kritinio gyvenimo įvykio viena iš fazių yra depresija, taip vadinama, arba liūdesio tokia fazė ir jinai yra normali. Tik tai joje užsibūti nėra reikalo. Tai, pavyzdžiui, dirbant su socialiniu tinklu, tai vienas irgi yra iš punktų, ką mes turime žinoti, kaip padėti komandos draugui arba artimam žmogui, kuris sportuoja, neužsibūti toje rezignacijos fazėje. Jinai yra absoliučiai normali ir absoliučiai teisėta. Čia tas pats, kaip jūsų automobilį sudaužytų ir jūs šokinėtumėt iš laimės, oi, sudaužė mano automobilį, liuks, gausiu draudimą. Nu, nežinau, ar čia jūs labai džiaugtumėtės tą akimirką, gal jūs ir gausiu draudimą, bet pirmoje mintis yra, kad jūs kažkur nenuvyksite. Tai, na, čia jūsų irgi gyvenimas yra sustabdytas, tai čia teks adaptuotis ir viena iš fazių, kurią patenkate, ir yra tas liūdesys. Jeigu jūs joje neužsibuvote ir jūs kažką veikėte, darėte, ėjote į priekį ir paskui pamatėte, kad, nu, palatai, va, tai visai mažai žingsneliais ir ėjau ir va, pasiekiau dabar šitą lygį, nu, tai dar po jūs pasieksiu ir šitą, paskui žiūrėsim, kaip ten su mano to grįžimu į sportą, gal ten viskas ir sugis ir susitvarkys puikiausiai. Tai jeigu šitas kelias, tai jums nereikia pas jokį psichologą, jums reikėtų galbūt tik tai žinoti, kad tai sukels, na, tokio 5 fazių na, eigą ir jeigu jūs įdėsite toliau turėdamas tą programą, jūs žinoma, kad išjudėsit ir labai yra, kad ten su to psichologu veikti. Jeigu tai užsitęsė ir tikrai jau net, nu, nei jūs darot kažką, jums liepia kažką daryti, jūsų daktarai ar kineziterapeutai, bet nei jūs prasmės matot, nei jūs darote netgi. Nes kitą kartą aš sakau, man nesvarbu, kad tu galvoji, tiesiog daryk, nes, nu, tai privaloma, tai programos dalis ir daryk, o paskui tas rezultatas kažkada ateis ir nudžiugins. Nu, va, čia, iš tikrųjų, na, pasiekiau, nes iš karto atrodo beviltiška. Tai jeigu taip, na, yra, kad jau net ir nelipat iš lovos ir nieko nedaro, tada jau skubiai. Jau skubiai jums reikia psichologo pagalbos šiuo atveju, arba, nu, galbūt konsultacijos, net ne pagalbos, sakykim, kad jums šiek tiek pravalytų tas mintis, kurios nuolat sukasi tada, kad prasmės tas nebebuvimas ir kodėl mano, ar dar ten kažkokias užplūdė, tai prasivalyti jas reikia, prasišluoti, susidėlioti planelius, ką šiandien darysiu, ką po savaitės ar po 2 maždaug ir prašau, pirmieną einam į priekį ir siekiam tikslų. Kokie testai
nustato, kokia yra sportininko psichologinė būsena? Tai geriausiai aš naudoju biofeedbacką, jeigu taip reikia. Na, vienas iš pačių paprasčiausių dalykų, tai tiesiog stebi monitoringo būdu, stebi ten vieną treniruotę ar keletą treniruočių ir matai, kaip žmogus reaguoja. Na, jeigu jis yra persitempęs arba susijaudinęs per daug arba degantis, tai yra tam tikri požymiai ir jau matai. Vairavimas, ten, tarkim, yra kaip atvažiuoja treniruotę, tai ar jis yra ne atvažiuoja, ar jis cypiančiais ratais įlėkia, nu, ta prasme, jam tai nebūdinga, bet va šiuo metu tai yra, tai irgi yra tam tikras elgesys, kuris jau parodo, kad ne viskas yra tvarkoj, gali tokį sportininką pažinodamas tiesiog prieiti ir pasišnekė. Na, o šiaip tai žinoma, kad yra tie parametrai, kuriuos galima išsimatuoti ir pasižiūrėto, kaip jis tai reaguoja, aišku, ten kitą kartą neigia patys sportininkai, čia ne, čia negali būti, bet tai jeigu žinomi parametrai ankstesni ir dabartiniai ir jie labai jau ženkliai skiriasi, tai geriau staptelėti dabar, negu kad sulaukti kažkokios tai traumos. Tai bandom susitarti, bandom susimažinti krūvis, jeigu ten matosi, kad ribinė būsena yra ir prasitvarkyti, nes na, geriau iš tikrųjų yra prasitvarkyti ir tada ateiti stabiliai į rezultatus, na, ir į treniruotės ir rodyti stabilius rezultatus, negu sporadiškus kažkokius, tai vienas išėjo, kitas neišėjo, čia supykau, čia apsidžiaugiau. Tai jau geriau turėti tą tokią vidinę olimpinę ramybę ir su jie dirbti ir siekti rezultatų. Tačiau, žinoma, emocijų neišduodam. Jas, jeigu tinkamai pakinkai, tai irgi turi pakankamai nemažai šalutinės energijos. Na, testai tai yra ir šiaip galimybė. Apart monitoringo ir biofeedbacko yra galimybė duoti įvairius kognityvinius testukus, nes jeigu, tarkim, irgi yra būsenos skirtingos, tai tie kognityviniai testukai nelabai ten pavyksta. Tai arba mes per lėti, arba mes per greitį ir klaidų darom dėl to. Galime ir per tai pasitikrinti. Na, bet aš asmeniškai dažniausiai stebiu. Jeigu reikia, tada jau, kad ir kitą įtikintum, tiesiog paprašai padaryti paprastus dalykus. Na, ir kaip pamatom, nelabai išeina, tada gal sako, gal taip ir yra, kaip sakai. Bet dažniausiai neprieštarauju, nes daugelis su kuo dirbu yra sąžininkai pakankamai jau su savim. Aišku, jie mane apgaus, bet save. Ir žino, dėl ko dirba dėl rezultatų. Nu, galvoja, gal dar čia nieko, nes, nu, kitą kartą tikrai tavo atrodo, ai, čia dar nieko, baisiai čia. Na, o kitas, jeigu jau prieina ir sako, klausyk, čia, žinai, truputį neįprasta tau kažkas čia, kas atsitiko, ar kas čia buvo, žinai. Nu, tai tada reikia žiūrėti, reikia atkreipti tai dėmesį ir tai jau sportininkai moka. Įprato, žodžiu. Tai nieko blogo, nes nu, daugelis galvoja, tai jau čia priejo, tai čia tragedija. Ne, tai kaip tik va, dabar laikas, trupučiuką įvesim korektūrą ir ar paskui žiūrėsim. Greičiau grįšim į savo vėžes ir į savo rezultatus, į savo veiksmus. Mhm. Aistė, mes kalbėjome, kad tikrai pabandysime apžvelgti bent keletą įdomesnių aktualių situacijų sporto pasaulyje ir aš norėčiau pradėti nuo ne pačio maloniausio dalyko, tai Lietuvos irkluotoja Ieva Adomavičiūtė šį mėnesį sulaukė pranešimo, kad yra 2 metams diskvalifikuota iš bet kokių varžybų dėl to, kad jos kraujyje buvo rasta higienamino pėdsakų. Nors, kiek aš žinau, realiai tai to higienamino įmanoma gauti netgi iš įprasto mums maisto. Ir man dabar šitoj situacijoje įdomiausia yra tai, kaip šioje situacijoje, kai jinai yra diskvalifikuojama, kai teks praleisti Tokijo olimpinės žaidynės, kai 2 metus teks verstis be varžybų, kaip savo mintis dabar turėtų susidėlioti Ieva Adomavičiūtė ir galbūt
tiesiog turbūt nepanirti į tą liūdėsį, apie kurį kalbėjome prieš tai. Šitoje situacijoje aš dar matau šiokį tokį šansą. Nu, aišku, nežinau, gal jisai ir prarastas. Žinau, kad pateikti apeliaciją dar vieną kainuotų 18 tūkstančių eurų. Žinau, kad vargu ar kiekvienas sportininkas rastų savo sąskaitą papildomus 18 tūkstančių, tačiau aš manau, kad tai galėtų būti nuostabi akcija. Kai surenkami pinigai galbūt iš kitų sportininkų arba iš Lietuvos žmonių ir pabandoma dar vieną kartą su aukščiausio lygio teisininkais kreiptis į aukštesnę instituciją, nes puikiai žinom, kad yra atletų, kurie pasaulinio garso, taip pat yra ir iš kitų pasaulio valstybių, kurie sulaukia persvarstymo ir sankcijų sumažinimo. Aš dar šitoj vietoj pakovočiau, aš pamėginčiau surinkti gal 180 žmonių, kurie paukotų gal kažkokią nedidelę pinigų sumą ir pamėginčiau dar vieną kartą kreiptis į teismą, ypač žinant, kad pati Ieva yra švarus sportininkas, nu tiksliau švari sportininkė ir tas atsitiktinumas neturėtų taip skaudžiai jos nubausti. Čia aš iš karto prisimenu mūsų Rūtos atvejį, kuomet jie net neturėjo kažkokių medžiagų draudžiamų savo kraujyje ar savo tyrimuose, o tiesiog buvo nerasta laiku, pažymėtasi tas vietose, kur jinai turėjo būti, brots, tris kartus, trečią kartą ją diskvalifikavo taip pat 2 metam. Tai yra iš tikrųjų labai keistos bausmės, tiek vienai, tiek kitai sportininkiai, to labiau, kad Rūta pati jinai kreipėsi labai nuoširdžiai, rašė į agentūras antidopingo ir galėjo tiesiog paimti mėginį, įsitikinti, kad tie mėginiai yra švarūs ir sušvelninti bausmę. Vis dėlto tai yra žmonių tam tikri gyvenimai ir likimai. Ir tokį paskirti maksimalų laiką, kaip bausmė, tai yra daugiau negu nesąžininga ir aš galvoju, tai yra Lietuvos kaip mažos valstybės tiesiog skriaudimas. Jeigu tai būtų Amerika, būtų Australija galinga ar ta pati Anglija, tikrai būtų mažesnės tos bausmės, o čia iš tikrųjų pašalinimas tokių ryškių žvaigždžių iš kitų sportininkų kelio, tai labai paprastai įvykęs, pasinaudojus jų vienos maisto tam tikrais pomėgiais, kad mėgsta tą rytietišką maistą, kuriame yra tam tikrų medžiagų ir kitų atveju tos atletės tokį truputį nerūpestingų požiūrį į tvarką. Tai manyčiau, kad abi bausmės yra per griežtos. Ievos atveju aš dar nenuleisčiau rankų. 1,5 metų galėtų būti irgi jai skirta, kaip ir buvo skirta kitiem atletam su dar didesniais kiekiais rastais tos pačios medžiagos. Ir kas čia žino, gal čia dar jai ir tas tokijas nebūtų nuplaukęs. Na, bet jeigu ir nuplauktų tokijas, dėl to būtų netokia didelė ta bausmė, ne 2 metai laukti grįžimo į startą. Tai ką daryti, kaip susitvarkyti, jeigu ir šitas nepavyktų kelias, apie kurį kalbėjau, tai praeities jau nebepakeisi, kaip mes kalbėjome apie tą tašką, kurį kažkas pataikė, o galbūt aš praleidau tą varžovą, kuris prasiveržė ir pro mane permetė. Praeities nebepakeis. Čia jau atsitiko, kaip atsitiko. Žinant, Ieva, jinai labai atsakingas žmogus, tai jinai iš tikrųjų daug žino, susidėlioja savo gyvenimą, kuri yra nuostabiai mokanti planuoti atletė ir galėtų būti pavyzdys daugeliui jaunosios kartos atstovų.
Ir, na, tarkim, būti nubaustam, kai tas nekaltas yra didelis skausmas. Ir, na, iš tikrųjų, žinant tai, kad mes skaudžiausiai išgyvenam neteisybės, tai būti nubaustam dėl neteisybės yra, na, net nežinau, su kuo sulyginti. Tai yra iš tikrųjų smūgis žemiau juostos, galima taip sakyti. Tai vėlgi tą priimti gali užtrukti laiko, tačiau aš manau, kad jau tas praeityje, tas skausmas, reikia žinoti, nesvarbu, ar jisai patiriamas fizinis, ar jisai patiriamas dvasinis, jisai paleidžia tos pačius mechanizmus smegenyse. Tai, na, tarkim, jeigu galima įsivaizduoti kažkokį maksimalų skausmą patyrus traumą, bet tu čia matai, va, traumų yra, žmogui išplėšė kaulą kokį ir, na, žinau, ką ten dar, žandikaulius sulaužė. Tai čia tokia pačia trauma gauna sportininkas ir aš labai klausiu, ar tikrai tai yra etiška. Ar tikrai šiuo atveju yra etiška šitas, na, šitas dalykas, bet, na, grįžkim prie jos, taip laiko praėjo, aš tikiu, kad jinai su šituo skausmu jau susitvarkė, su ta neteisybė didelė, kai net nepaliekama atletui galimybė apsiginti, nu, teisė ir viskas, nu, ten 15 tūkstančių neturi ir laisvas. Gyvenk kaip nori. Na, tai kas lieka? Lieka pasižiūrėti į savo ateitį, o kaipgi tu matai save po 2 metų? Kur tu save matai? Galbūt tai yra nauja galimybė pasižiūrėti, ar aš tave noriu sieti save su šita sporto šaka, o galbūt aš galiu įgyvendinti savo kitą svajonę. Na, gal prisiminkime mano istoriją, kai griuvo Tarybų sąjunga ir neliko jokio finansavimo, nu, žinojimo, kur, į kokias varžybas net mus priims, nes, nu, mes net ne Tarybų sąjunga, o Lietuvos dar niekas nepripažino, o į kokias tarptautinės mums važiuot. O kaip kas mes važiuosim, kaip Tarybų sąjungos atstovai, nes pasas dar nepakeistas, ar kaip Lietuva. Na, tai čia irgi buvo tokia labai didelė grįtis, tai, na, tai kiekvienas iš mūsų pasižiūri. Na, tai aš mačiau save moksluose, Kristina Paplavskė matė save sportą ir mes nuėjom savais keliais. Tai čia irgi, vat, nu, tas toks momentas, kai gali pasižiūrėti ramiai savo po 2 metų, kur aš save norėčiau matyti. Ir kitą kartą užsimerki, pasižiūri tą vaizdinį ir tu gal jau nebematai savęs valtyje, gal tu matai save kaip ryškia vadovė, nes, na, turi išsilavimą nuostabų Jevą ir sakau, visus reikiamus įgūdžius, kad galėtų būti efektyvi ir sėkminga, bet kokioje kitoje srityje, kokią jinai pasirink. Tai galiu, nu, tiesiog pamatyti tą vaizdinį ir tada turint tikslą pradėti judėti tą kryptinę. Tai, žinoma, susitaikymas su praeitim, tikslas naujas ir reikia daryti, kad ir nuo pirmo mažo akmens, bet, nu, tik tai va, jį pakėlės ir perkelės, gali perkelti ir visą kalną, kaip sako kiniečiai. Dabar pereinant šiek tiek prie tokių linksmesnių, šmaikštesnių dalykų, bene didžiausias, šviežiausias nuotykis Lietuvoje, tai čia buvo pirmadienį vykęs Lietuvos ir Danijos krepšinio rinktinių tarpusavio mačas dėl patekimo į Europos čempionatą. Ir nors lietuviai buvo ant prarajos krašto, bet išsigelbėjo. Bet po rungtynių visiems įstrigo Dariaus Maskoliūno, vyriausio Lietuvos rinktinės trenerio spaudos konferencija. Jis kalbėjo apie tai, kad žurnalistai jau buvo paruošę kibirėlius su neaiškiu turiniu, jau buvo paruošę antraštės apie fiasko ir taip toliau. Ir mano klausimas yra toks, kiek sportininkus, sporto pasaulio žmonės veikia socialinė medija ir beprotiškas jiems skiriamas dėmesys. Ir kas įdomu šitoj situacijoje, tai ar Darių Maskoliūną dar galima kažkaip pateisinti? Dėl ko? Dėl to pasakymo ar dėl ko jis? Ar dėl sužaistų rungtynių? Ne, aš manau dėl pasakymo, kurį jis išsakė spaudos konferencijai. Na, taip, tai galima mediją prilyginti
tam tikram orui. Tai mes sporte sakome, kad nėra blogo oro, yra tik blogas apsirengimas, na, pasiruošimas kažkokiam pasirodymui. Tačiau puikiai žinom, kad esam puikiom oro sąlygom, pasiruošimas yra, na, arba pasirodymas, tiksliau pasirodymas yra efektyvesnis, geresnis, su geresniu rezultatu. Na, paimkime prilytą stadioną ir pasirodančius ten jame atletus, tai pasirodymas bus prastesniais rezultatais, nes, na, vis dėlto negalima taip greitai bėgti, negalima, na, taip aukštai šokti neįsibėgėjus, negalima taip toli numesti disko. Paimkime didelį karštį kaip Dohoje, tai ten irgi tas didelis karštis, na, netgi išmetė iš vėžių daugelį atletų, ten labai didelis skaičius net nepasiekė finišo, o laikai tai iš vis prasti. Taigi tai žurnalistika, arba ne žurnalistika, o tiksliau medija, būtent ir daro, nu, sukuria tokią atmosferą, daro būtent oro poveikį. Tai jeigu tas oras yra nepalankus, tai sunkiau atlikti savo veiklą, sunkiau parodyti tą savo geresnį rezultatą. Aišku, mes atletus mokinam apskritai nereaguoti arba neprisižadėti netgi kažko, tai nes, nu, kaip mėgsta žurnalistai sakyti, paskui sako, tai jis ypač čia prisišnekėjo ar pati ten prisižadėjo kažko, tai, nu, taip pat dabar mes jam ir primenam, ką jis čia prisižadėjo ir kur dabar tas rezultatas. Na, tai tiesiog irgi mokinam tam tikrai apsieiti su medijos žinutėmis arba komentarais, kuriuos išsako po straipsnių vėliau būtent įvairūs žmonės, laimingi ar nelaimingi ten, dėl pasiektų rezultatų. Tai va, tai koks yra atsakymas, kad poveikis bet kuriuo atveju yra, tik tai žinoma, kad mes mokame būti atspariems šitam poveikiui. Ir jeigu yra įmanoma, o kiek aš žinau, iš tikrųjų, žurnalistai lygiai taip pat įsiklauso, tai galima irgi susitarti, kaip prisidėsite jūs, kaip medija, prie šitos komandos ir šitų atletų galutinio rezultato. Nes, nu, jūs galite šiek tiek jį pabloginti, galite šiek tiek pagerinti, arba šis neturėti įtakos. Taip. O kas liečia patį trenerį, tai vadinasi, jis, nu, aš taip sakyčiau, jis buvo įnervintas, nes, nu, gal jau ir žinojo, gal ir patyręs buvo tokių antraščių ir tokių turinių poveikį, nes gal galia patys treneriai irgi išnekasti, tikrai, jeigu tu išvedi komandai gerą rezultatą, tai tu dievas, jeigu jinai pralaimėjo, tai tu esi kažkoks neaiškukas, net neieškosi žodžio, mes žemėms sulyginamas kažkoks tai specialistas, nors iš tikrųjų jeigu specialistas buvo pasirinktas, jis ne pats atėjo čia ir pasakė, kad va dabar aš padarysiu tą ir aną, o jis buvo pasirinktas dar kitų ekspertų ir pats sutiko dalyvauti. Tai, na, jeigu jūs linčiuojate vieną, tai linčiuokite tada ir kitus, kodėl jūs kitų nelinčiuojate. Tai paimkite Arvydą Sabonį ir nuplakite jį viešai. Tai pasižiūrėsim, kokia bus reakcija, vargu ar kas nors drįs tą padaryti, bet Maskoliūną, kodėlgi ne, nes, na, Arvydas Sabonis yra irgi vienas iš žmonių, kuris priima sprendimus, koks treniruos rinktinę Lietuvos trenerį. Tai vat, kas... Įsivaizduokite ir tą, tai pamėginkit visus ištraukti, tada ne vieną žmogų pasistatyti, kaip atpirkimo ožio, paimkite visus jau. Tai tada kiekvieną išbarkite. Tęsiant apie tuos va, trenerius, kad jau barėm čia visus, tai man labai įdomu, Darius Maskoliūno kolega, Barcelonos vyriausias treneris Šarūnas Jasikevičius, šiaip garsėja, Lietuvoje mes jį laikome tokiu ar ne karštu, greitai įsiplėskiančiu ir iš savo auklėtinių šiaip spaudžiančių trenerių. Ir čia yra du momentai, kurie man labai įdomus. Tai pirmasis, ar treneriai konkrečiai šioje situacijoje Jasikevičius? Ar jie tą karštumą aikštelį įneša sąmoningai, ar čia visgi yra žmogaus temperamento savybės?
Ir antroji dalis, tai ką toks trenerio būdas duoda aplinkai, duoda komandai? Ar sąmoningai, tai labai sunku atsakyti. Na, aš manau, kad žiūrovam yra nuostabus toks šou, kai yra tokie susikaupę atletai ir emocionalus treneris. Emocijos, bet kuriuo atveju, jos užkuria atletus. Na, gali būti tas toks sujudinimas, na, rutinos išjudinimas, na, jeigu kažkas net ir nesiseka, o įmeti tokį, va, nežinau, degtuką į tą neįsidegusį laužą, tai jisai gali ir įsiplieks arba pūstelni vėjo, na, tam tikro, na, čia reikia kažkokios energijos. Ta energetika iš Šarūno Jasikevičiaus tiesiog pulsuoja. Kiek jinai sąmoninga, kiek jinai yra temperamentas, tai yra klausimas. Na, čia sunku pasakyti, tai kad jisai kartais yra išvėjamas iš aikštelės dėl techninių priežangų, manyčiau, kad tai yra jo būdas. Bet jeigu jisai sugebėtų tą savo būdą, na, tarp gebėtų valdyti ir, tarkim, na, neišsiprovokuoti, kad neliktų žaidėjai be jo, tai turėtų būti dar didelėsnis, nu, mano akimis. Ilgi, čia niekas nežino, čia gali pasakyti, kad, oi, tau reikėtų dar va šitą padaryti ir tada būtų tobulo, o kai tu šitą padarai, tavęs nelieka ir tavo rezultato. Na, gal palikime iš tikrųjų Jasikevičių tokiu, koks jis yra, nes jis būtent yra tas vėjas arba ta kibirkštis, kuri gali įžiebti bet kokią komandą, kaip mes matome. Tai va, kaip šitas. Supratau. Tai, ten buvo pasisant. Jo, tai šiaip, kokie yra, ką tai duoda aplinkai, bet jūs kaip ir atsakėt, kad tokio degtuko vis tiek reikia, kad tą laužą įžiebtume. Ir šiaip, turiu dar... Nes laužas nedega. Taip. Turiu dar vieną temą, kurią labai noriu paliesti ir noriu, kad spėtume ją paliesti. Tai šiaip, vienas toks realus atvejis, kuris man jau savaitę neduoda ramybės, tai 22 metų beisbolininkas, turbūt tokio nežinosite, bet toks Fernando Tatis Jr. su San Diego Padres komanda pasirašė 14 metų ir 340 milijonų JAV dolerių kontraktą. Ir šitas atvejis labai puikiai iliustruoja mano klausimą. Tai kiek sportininkus veikia pinigai, kurie yra užrašyti jų kontraktų eilutėse? Nu, tyrimų yra apie tai. Tai kuo didesni pinigai, tuo prasčiau veikia nesėkmės atveju. Tai, na, iš vienos pusės pirmas įspūdis yra, na, džiaugsmas, 340 milijonų, wow. Praktiškai aš tuos metus visus atidirbu, nu, gal ne visus, nu, apsirūpinęs esu visam gyvenimui, nebent aš juos netinkamai investuosiu ar pralošiu, kas kartais irgi žvaigždžių pasaulyje nutinka. Na, tai pirmas yra, žinoma, kad euforija ir džiaugsmas, ypač jeigu tu anksčiau tokių pinigų neįsivaizdavai netgi, arba, nu, slapčia gal pasvajodavai, gal gerai būtų. Bet pagal tyrimus, kad jeigu nepavyksta, ne, nu, o tikrai tokių būna atkarpų sportininkų gyvenime, kai ne vienos varžybos nepavyksta, bet kitą kartą įkrenta į tam tikrą duobę ir, nu, sezonas net gali būti visiškai nevykęs ir kai tave ten pradeda iš tikrųjų sverti, kad, nu, šitiek pinigų gauni, o netidirbi už juos. Va tada atsiranda problemas. Tačiau sezono nereikėtų laukti, reikėtų jau iš tikrųjų po dviejų ar trijų varžybų dar, nu, gal, nu, aš netgi ir po dviejų sakau, bet po trijų tai jau tikrai reikėtų ieškoti labai rimtų atsakymų, kas yra negerai. Ar mane perskaitė ir mano stilistika perskaitė, kas nutinka, tai būna, kad, nu, tarkim, su šita stilistika aš puikiai įrėjausi prieš kitas komandas, o staiga atrado ir net ne viena komanda, o visos, kaip mane pažaboti. Ir tada, nu, su manim tai viskas gerai, tik tai man reikia keisti stilistiką. Tas irgi kainuos kažkiek tai, nu, bet aš neužtruksiu visą sezoną.
Tas nenuspėjamumo faktorius yra labai svarbus, dirbant irgi su žvaigždėm, kai jos ateina ir sako, kad nu, niekas nepasikeitė, bet aš negaliu laimėti. Tai ir labai pergyvena, nes nu, pinigai yra dideli. Žino, kad, nu, kad ateis kažkada diena ir ateis direktorius, ne tik tai treneris pasišnekėti, kad su jo ne taip. Tai tas spaudimas yra pakankamai didelis. O kitu atveju, nu ką, jeigu ne šitas kelias, tai kažkokiu kitu eisiu, jeigu ne tokie kontraktai, mažesni, tai, tai kažkokį gal verslo kelio pasirinksiu, nes iš sportininkų nemažai tampa verslininkais ir sėkmingais labai verslininkai. Tai ten, jeigu mažesni pinigai, netoks, netokia graužatis didelė. Pergyvenimas, bet šit veikia tikrai. Kiek visi šitie dalykai, tas spaudimas, kurį jaučia sportininkai, padidėjo, pastiprėjo globalizuojantį sporto pasaulį? Nes jei kalbant paprasčiau, tai per paskutinius 20 metų, tai tie didžiausi atlyginimai pakilo dešimtimis, retkarčiais netgi šimtais kartų. Ir įdomu, kiek tai prisidėjo prie psichologinių iššūkių, su kuriais susiduria sportininkai? Na, gal sakykime taip, kad nu, nesvarbu, kiek tu uždirbi, svarbu, ką tu gali. Tai mes iš tikrųjų, jeigu galvosime apie tuos nuliukus ir ten ženklo po jų eurį, ar ten dolerį, ar kas, tai mes nesusikoncentruosim ir nedarysim to, ką mes galime. Tai jeigu ir globalizacija prisidėjo, ar dar kokie kiti veiksniai, sėkmės kažkoks faktorius, aš esu mėliau žiūrimas atletas, mano ten, tarkim, daugiau peržiūrų yra ten Instagram ar dar kažko. Na, ta prasme, nesvarbu, kas ten bebūtų, svarbu, tu turi žinoti, dėl ko tu uždirbai tą savo pirmą milijoną ar pirmą 100 000, ar nesvarbu, kokią ten pinigų sumą. Tai dėl to, kad tu kažką galėjai. Tai mes grįžtame prie šito, ką tu gali, kas tau patinka, kaip tau tobulėti. Ir tikrai stengiamės, kad na, neatsirastų tai, kas yra našta. O našta yra galvojimas, ką kiti parašys. Taip, jinai atsiranda kartais, tačiau na, tam ir esame, kad susitvarkytume ir grįžtume į sėkmės vėžės. Ir tikrai, jeigu būtų visi tie, kurie ten žaidžia milijonieriai, žaidžia ten kokį futbolą ar krepšinį, na, jeigu jie galvotų šitą su daugiau dolių, tai dabar aš jį praleisiu, turiu gerbti ar panašiai. Aš šitą daug ką mes matytų veikštelis. Jie iš tikrųjų žaidžia savo žaidimą. Na, jokinga milijonieriai, lietui lyjant sniegui, sningant, ne ten futbolą kokiam ar beisbolą. Regbyje. Tai, Aistė, mes jau judėsime link pabaigos, bet aš dar turiu kelis klausimus, kuriuos užduodu absoliučiai visiems. Ir jūs esate profesionalaus sporto viduje. Jūs matote, kai viskas vyksta iš vidaus, dažnai gilinatės į didžiausią sportininkų vidinės problemas. Ir man, nu, žiauriai įdomu, ką jūs, žvelgdama iš psichologinės perspektyvos, sporte norėtumėte pakeisti? Ar galbūt čia viskas yra gerai, viskas yra tvarkoje ir nėra čia ką keisti? Sporto sistemoje? Jo, sporto sistemoje. Sporto sistemai, bet gal aš net ir universaliau pasakyčiau, aš gal sakyčiau mokyklos įvesčiau tai, kas yra ne šiaip savo psichologija, o būtent tai, ką mes sporte darom, bet na, įvesčiau mentalinių įgūdžių ugdymo pratybas nuo mažens. Nes tikrai didės problemos emocijų valdymo yra kompiuteriniai žaidimai, kurie skatina mūsų limbinės sistemos aktyvavimą. Tada atsiranda tas toksai žmogus, kuris yra jau nebe tas tikrasis žmogus, kuris naudoja tą prefrontalinį korteksą, dėl kurio mes turime ir valią, ir sprendimus, ir racionalumą, ir tikslus, ir gebėjimą įveikti sunkumus, neužsiklinti ant tos nesėkmės. Mes tampame tie patogus, ieškantis impulsų, šitas atsibodo žmogus, reikia kito, tai dabar manęs nedžiugina kažkas, ar nelinksmina kažkas, reikia kitos ar kito.
reikia apskritai dar ten, nu, 5 moterų šalia, ten 5 vyrų šalia, kad, nu, jaudulys kažkoks, tai ir mes tampame vergais tos limbinės sistemos. Nuo pat vaikystės pasinėri į malonumų tenkinimą, tik tai aktyvuodami tą limbinę sistemą ir net nesuprasdami, kad ne ką mažesnis privalumus mums atneša ir džiaugsmus mūsų prefrontalinis korteksas. O jo nei valdyti, nei suprasti, nei įgūdžius lavinti, mūsų niekas nemokymo. Mes galime tapti hedonistų kažkokią kartą, o aš to niekada nelinkėčiau, nes na, tai yra tada nusikaltėlių tauta. Arba, nu, žmonija. Žmonija, galima sakyti. Tai pirmas, ką aš įvežčiau tikrai kiekvieną mokyklą, jeigu turėčiau galimybę, tai mentalinių įgūdžių lavinimą nuo pat pradinės klasės pirmos. O profesionalus sportas, tas pats dopingas, galbūt norėtumėt, kad atlyginimai pagaliau sustotų kylę. Galbūt, nežinau, daug kas įvardyja, kad sportininkai, kurie susiduria su problemomis, rimtomis problemomis, kurias sąmoningomis problemomis, bet atstovauja savo šaliai po olimpinę vėliavą. Ar čia viskas yra gerai, jūsų nuomonė? Dėl dopingo, na tai čia yra pavagimas kitų atletų. Na tiesiog kaip ir sportė, žinau, moto sportė, kad, tarkim, užslėpė kažkokias tai detalės, kad automobilis būtų greitesnis, nors na, tai yra tam tikros klasės automobiliai. Na ir ne dėl įgūdžių, ne dėl valdymo automobilio, tas sportininkas ketina arba ir tampa nugalėtoja, nu, ten išsiaiškina ir žinoma, kad tą ne visada padaro, bet na, kai išsiaiškina, tai anuliuoja rezultatą. Nu, tai yra tam tikras apvagimas kito asmens ir nusižengiama pagrindiniam sporto principam, kad sportį mes laikomės taisyklių. Čia yra garbės tam tikras kodeksas. Tai jeigu mes sugebame laikytis taisyklių, tai mes sugebame pagal taisyklę, žinoma, gyventi ir gyvenime, nu, o ne jas apeidinėti, papirkinėti kažką, kas man iš tikrųjų yra pakankamai nemalonu sportė, arba na, aš prisimenu tą patį Japonijos atvejį, jeigu Japonijos teisėjas pasakė, kad ten nebuvo, tarkim, kažkokio veiksmo, tai jo ir nebuvo, arba Japonam leidžiama tai, kas neleidžiama visiems kitiem, tai čia jau yra tikrai negarbingas elgesys, taip aš suprantu, kad ten yra kita tradicija rytuose, kad ten yra skatinama pagarba ten kažkokiem tai mokytojam, tačiau vakarietiška kultūra, jinai nelabai stipriai su tuo, kad jeigu mes susitarėme, laikykimės žodžių, na, tai jeigu mes to žodžio net sportį negalim laikytis, to taisyklių negalim laikytis, na, tai kasgi čia su mūsų sportu ne taip, pažiūrėkime, o kasgi būdavo, jeigu taisykliam nusižengdavo senovės santykoje, kas, gal žinot, ką ten gaudavo kokią bausmę. Ne. Nes viešai nuplakdavo. Mhm. Tai, na, jeigu čia dabar kiekvieną taip plaktų, nu, tai nežinau, ar labai būtų didelis noras. Dabar nieko, nu, tokių sankcijų net ir nėra. Tai ten taisykliai nusižengdavo, nu, tarkim, jeigu įkasdavo, tai per rimtynės kažkur tai veido, ar, nu, visą, kas negali. Nu, tai taisyklės pažeidimas ir tu toliau nebenaini, tave nuplaka viešai ir tai tikrai nėra pats geriausias pasirinkimas, kokią tu padarei tą akimirką. Geriau ieškoti tų būdų, kokiais tu gali laimėti. Tai dopingas taip vienareikšmiškai, sakyčiau, kad turėtų būti gal peržvelgtas visų pirma nuo pradžios iki pabaigos, kad kiekvienas žmogus turėtų ir teisę apsiginti, jeigu jis yra nekaltas, ypač jeigu tavęs 3 kartus nerado namuose, arba tu ten suvalgiai kažkokių tai žolelių ar kažkokių tai kitokių ingredientų, kurie pakeitė tavo cheminę sudėtį ten kraujo ar šlapimo. Čia absurd. Nu, pasadinti žmogų nekaltai kalėjimą, juk yra irgi atlyginamas dalykas, ta prasme, ten, nu, valstybės sumoka, jeigu paaiškė, kad kalinys buvo nekaltas pasadintas kalėjimą, o čia. Na, tai čia, žodžiu, apie tą dopingą.
Kad Jo. taip teisingai. Nu, aš irgi už tai laikytumėmės teisingai. Visiškai pabaigai, Aistė. Visada absoliučiai visų klausiu, kokiomis svajonėmis gyvena šios tinklalaidės herojai. Ir jums jokių išimčių nebus. Man labai įdomu, kokią svajonę šiuo metu sukasi Aistė Žemaitytės mintyse. Tai tikrai šiuo metu labai džiaugiuosi, nes esame tarptautinėme projekte idėjos ir turime kartu su LSU, kartu su KTU ir dar su OptiTech turime tikslą sukurti produktą, kuris leistų optimizuoti atletų tam tikrus gebėjimus ir norėtume, kad tas projektas per 2 metus tikrai sėkmingai įsitvirtintų jau ir rinkoje. Mhm. Jo, tai mentalinis, galima sakyti, treneris virtualių pavidalų, tai vėl pratybų forma, kaip ir sakiau, tos pačios pratybos jos nebūtinai turi būti realios, jas galima perkelti į virtualų pasaulį, dar kol kas šitą nėra pavykę niekam padaryti, nu, tiksliau, gal nesijėmė, nenorėjo, gal tas tamis tiesiog įgūdomės. Norėčiau, kad po 2 metų mes džiugintume rinką su šituo produktu. Tai, Aistė, aš noriu palinkėti, kad visos šitos svajonės, šitas projektas susitvarkytų, išsipildytų ir jūs tikrai nustebintumėte rinką. Ir lygiai taip pat aš noriu padėkoti jums už šiandienos pokalbį. Ačiū jums labai. Taip pat noriu padėkoti tiems, kas klauso, kas žiūri, kas prenumeruoja ir dalyjasi. Dėl to labai smagu. Aš dar kartelį sakau ačiū jums, Aistė, ir turbūt iki kito karto. Iki. Iki.